what I can say smart now. It's a very big victory for us. And for sure, everybody knows that Žalgiris has the best roster, the best coach, and but sometimes other teams try to use their tough schedule in EuroLeague, in Lithuania. We use that today, we play with a lot of energy, with highest level of unity, and I think we played today very, very good basketball. Didelė pergalė mum. Visi žino Lietuvoje, kad Žalgiris turi geriausią trenerį, geriausią sudėtį, bet komandos bando pasinaudoti tuo, kad jie turi įtemptą tvarkaraštį ir šiandien žaidime su didelė energija, didelė atsidavimu. And for me is like, okay, victory is big victory, 2 points, but for me personally also is big victory to see that full gym. I didn't see until now yet full gym like today, and I hope that it's going to be often in future. And thanks for great support today. Treneris sako, kad džiaugiasi pergalė taškais turnyrin lentelė, bet dar labiau džiugina tai, kad pirmą kartą nuo jo atvykimo arena buvo pilna ir jisai tikisi, kad dažniau matys užpylytą atsidoreną. Questions? Coach, amazing performance by 3 players of your team, Dimša, Šakić and Valinskas. How could you rate their performance today? This is team victory. Okay, if you see the points, they are our main scorer. But basketball is not only about points. You always must to have in the team guys like Maldunas, Lipkevičius, Lakunas, who is unfortunately out of the team. They are doing a lot of dirty jobs. People don't see that, but for me, every player is very important, and this is today was very, very team victory. Klausimas buvo apie gerai sužaidusius Dimšą, Šakić ir Valinską. Ten jis sako taip, jie pelnė daug taškų, bet labai svarbu turėti tokius žaidėjus kaip Maldūnas, Lipkevičius, kurie Lekūnas, kuris dėja traumuotas, kurie daro tą juodą darbą, kurio nieks nemato. Jam svarbus kiekvienas žaidėjas ir tai yra komandinė pergalė. Coach, after the game you told me that this victory is one of the biggest for you, especially in your career. Could you tell more about that? Could you explain more that? Yes, first of all, I'm, you know, in my country people support Partizan or Red Star. I'm Partizan kid. I grew up in Partizan, and for me the best, the biggest wish was to be the Red Star. I did that in cup, in final, in cup in Serbia, and for me for sure that's the biggest victory in my short coach's career. This, and you can, you guess how is important that for me. This is the second one important victory in my career. I talk personally, okay? Just. Klausimas buvo apie tai, kad treneris sakė, tai antras skambiausio pergalį. Sako, kad pirmoji buvo, kai jisai treniravo Partizaną ir buvo laimėta Serbijos taurė prieš Cervena Zvezdą. Jis yra Partizano sistemos žmogus ir ši pergalė antra jo karjeroje pagal svarbumą. Back to this game. Coach, what do you think, how much this victory could impact your team? Talking about other upcoming games versus Turk Telekom and others. Okay, this is victory, and this is like 2 points on that standing table. Okay, we were on same position if we win in Pasvalis and lost today. So victory is just 2 points. For me, it's very important that if player understand that we can play very good basketball with that level of unity. But when we were positive 40 minutes, they support each other, and if we keep that, we are on very good way. Klausimas buvo apie tai, kokią įtaką gali turėti šį pergalę. Treneris sako, kad svarbu buvo tai, kad komanda vienas kitą palaikė visas 40 minučių ir žaidėjai turi, kad jie suprato, kad gali žaisti gerą krepšinį ir nugalėti geras komandas. Taip pat sako, turnyrinė lentelė, tie du taškai būtų lygiai tokie patys, jeigu būtume laimėję Pasvalyje, pralaimėję čia. Taip, labas vakaras, noriu pasveikinti Panevėžį su pergale. Tikrai buvo šiandien geresnė komanda, turėjo daugiau energijos ir ypač turėjo daug noro. Taip pat noriu pasveikinti savo komandą su 16 pergalių iš eilės tokiu, kaip sakant, pasirodymu. Žinau, kad Lietuvoje absoliučiai apie tai niekas nešneka, apie 16 iš eilės, bet tai yra nuostabus pasiekimas. Be kurioj lygoj laimėti 16 iš eilės yra fantastika.
Žinau, kad mūsų žurnalistai nelabai vertina tokius dalykus ir jiem tai atrodo normalu, bet tai nėra normalu, kadangi mes turim pasižiūrėti į kitas lygas ir tai būtų normalu, jeigu tai vyktų kitose lygose. Taip kad sveikinu Žalgirio žaidėjus su 16 iš eilės, sveikinu fanus. Šiandien ta serija nutruko ir jinai nutruko pelnytai, nes kai tu prieš tikrai solidžią komandą ateini nepasiruošęs iš pat pradžių, neturi energijos ir žaidėjai, kurie yra iš mūsų sistemos, jie aišku prieš Žalgirį užsiveda žymiai daugiau. Jie nori įrodyti, kad jie turi būti Žalgirį ir viso, kaip sakant, vyksta tokie dalykai. Žmogus patenkintas, Panevėžy, bet nieko. Tai va, po Makabio rungtynių sakiau, kad kažkiek tai mums pasisekė, nes nemanau, kad žaidėm geriau už Makabį. Tai dviejų tokių iš eilės sėkmių per sezoną, tikrai per sezoną, sakau, per savaitę negali būti. Taip kad dar kartą sveikinimai varžovų treneriui, kaip visą laiką su puikiu varžybiniu planu ir varžovų komandai. Treneri, prieš rungtynes akcentavote ir Šakyčių, ir Dimšą, kurie sužaidė labai geras rungtynes. Kas lėmė tai, jog jų skirtingai negu pirmame mače sustabdyti nepavyko? Vienas dalykas, jie žaidžia namuose. Žinote, visų pirma, jie daugiau jau iš karto tiki, kad gali įkasti Žalgiriui žaidžiant namuose. Kitas dalykas, aš vėl pabrėšiu energijos neturėjimą. Išėjimas buvo labai prastas. Viską, ką mes buvom sugalvoję daryti, gynyba absoliučiai neveikė, jie buvo greitesni kiekvienam žingsnėje. Sakau, nu, varžovas tikrai nugalėjo pelnytai. Pauliaus Valinsko irgi sezono rungtynės, nustebino toks jo galingas žaidimas šiandien? Nu, mes žinom, kad jisai gali įmesti tų taškų, vėlgi, žinote, kiekvieną kartą reikia gerbti varžovą. Varžovas šitas tikrai tos pagarbos nusipelno, tikrai solidi komanda, kaip jau ir sakau, bet galų gale viskas priklauso nuo mūsų. Taip pat kaip ir tau. Šiaip labai įdomu, nes ten labai sudėtinga ta situacija, ką turėtų omeny, taip pat kaip ir tau. Taip pat kaip ir tau.